Sveiki visi žiūrintys laidą Vienam gale kablys. Šiandien mūsų rankose dugninės meškerės. Vėl pažvėjom guminukais, galvoju, kad šiemet reikia pabandyti patikrinti skirvytės antrąją betoninę krantinę. Šiemet ir pernai čia negaudėme nei karto. Kažkaip daugiau gaudydavom trečioji, nes ten vyksta žuklės varžybos ir fiderio etapai, dėl to būdavo ir žvejyba ir treniruotė. Dabar norim patikrinti antrą. Tuo labiau, kad dar ne dabar, bet už kokio mėnesio čia karšiai pasirodys dideliais būriais, pradės plaukti iš Kuršių marių, maitintis ir tokiai žukliai reikia ruoštis. Kaip jai ruoštis, mes šiandien būtinai papasakosime, daugiau tai bus profesionali žuklė su gerais jaukais, susirasim dugną, įsiaiškinsim, kokiose vietose reikia žvejoti, žodžiu, reikalų turim. Na, dabar apie jaukus. Dynamit Bites jaukus mes naudojame pakankamai ilgai ir šiandien jums pristatome vėlgi tą pačią seriją Karšius upėje. Jie jau bandoma Lietuvoje gerus 2 metus, iš tikrųjų dar prieš metus jie kūriau, galvojau, kaip parinkti jaukus. Ir idealiausias receptas mūsų upėmis, tai aš galvoju, yra būtent 3 komponentai. Tai upinis jaukas, bazinis, tai yra karšinis jaukas ir kanapinis jaukas. Jie 3 labai tarpusavį gerai dera ir juos praktiškai maišome visą laiką vienodom proporcijom. Tai yra 3 dalis. Galima daryti po pusę, kaip šiandien aš dariau. Galima daryti visą, jeigu planuojame žvejoti ilgai. Šiandien mūsų sesija bus tik 5 valandos. Tai jaukų gamyba labai paprasta, nors iš tikrųjų apie tai nekartą kalbėjome, kad reikia atkreipti dėmesį į jų gamybą. Visų pirma, jaukai tarpusavį gerai sumaišomi sausi, po to drėkinami saldikliu. Būtent tas saldiklis ir yra kvapas, skirtas karšių žukliai. Vėlgi palaukiama geras 20 minučių, kol jaukas nusistovės. Tada vėl šiek tiek drėkinami, dedami gyvi arba negyvi jauko priedai ir viskas, jaukas padarytas. Bet jeigu atvirai pasakyti, tai jaukui reikia skirti gerą pusvalandį prieš žvejybą, kartais net 40 minučių. Tada jaukas bus toks, kuris dirbs, kurio nenuplauks pusę sausų detalių neišbrinkusių vandenyje. Tai tokia kalba apie Dynamit Bites. Kaip jau sakiau, jis pasiteisino labai daug, kur ir varžybose žuklės, taip kad bandykite jį žvejojant upėje. Manau, kad tai labai teisinga jauko subalansuotų komponentų sistema, kuri tinka mūsų žuviai. Dabar jaukas paruoštas, sudrėkintas. Aš upėje naudoju šiek tiek drėgnesnį jauką. Ne plastelino, aišku, lygio, bet drėgnesnį, kad jisai viliotų žuvis. Ir dugną mes jau įsimatavom. Apie tai jau ne kartą pasakota, kalbėta, kad vėlgi tam reikia pakankamai nemažai laiko atsiskaičiuoti, pasižiūrėti, kur yra dugniukas, kur yra sravytė kažkokia, kur yra švaresnė vieta, kliuvinių kažkokių tai. Ir ten jaukinti. Ir kai visą laiką startui mes dedame 8 jauko šeryklas ir tik vėliau kabinsime pavadėlį. Kodėl aš visą laiką jaukinu be pavadėlio? Todėl, kad jeigu pradėtumėm jaukinti su pavadėliu, iškart pradėtų kabinėtis, tas pavadėlis kažkur persimentinėti, o sistema be pavadėlio pati idealiausia jaukinimo. Į pavadėlį prisikabinti vėliau nėra problemų. Į ką reikia atkreipti dėmesį? Aišku, gerai, kai mes turime daug musės lervų, pinkų, gyvi komponentai visada gerai. Kartais aš juos plikau, dalį nuplikiau, dalį palikau gyvų, bet pavyzdžiui, jeigu aš noriu stambinti šiek tiek jauką, aš to iškart nedarau. Būna taip, kad žmonės susimaišo jauką ir iškart prideda kukurūzų. Taip, gal tai yra logiška, bet jeigu žuvis neaktyvios bus, jeigu jos kips nenoriai, tai gali būti, jeigu jų nėra labai daug žuklės vietoje, tai gali būti, kad jos ateis, suės tuos stambesnius komponentus ir į kabliuką nebežiūrės. Dėl to aš dedu labai porcijuotai visą tai. Dedu tiesiog va taip į jauką, keletą kukurūzų ir uždarau kelias šeryklas. Įmesiu, o jau jeigu aš žiūrėsiu, jeigu kukurūzą reaguos, jeigu žuvis aktyviai valgys tą kukurūzą, vadinasi, aš vėl po truputį porcijom dėsiu. Ir vėlgi tai yra logiška, nes, kaip jau sakiau, neaišku, nei kiek čia žuvies, nei kokio dydžio, nei kas yra ir kad jų neprimaitinti iš karto stambiais komponentais. Pavyzdžiui, tokie pinkiukai jie mažiukai, bet kukurūzai jau didesni, tai geriau juos porcijuoti.
Tai yra didžiausias kabliukas, kurį aš turiu. Aišku, čia iš manęs visą laiką visi žvengia, kad aš gaudau karpius ant 18 numerio kabliuko, bet taip jau yra, kad vis dėlto dar kartą pasikartosiu, kabliukas ne pagal žuvies dydį. Ant tokio kabliuko galiu ištraukti, ką noriu, kaip ir ištraukiu 10 kg karpį ant super mažo 16 numerio kabliuko be brazdelės. O pagal masalo dydį, kokį masalą jūs dedat. Ir visiškai nesvarbu, kad ten turi būti arklinis kablys, nes jūs gaudat karšius tam, tarkim, nesąmonė. Jeigu jūs dedat naktinis lieka, taip, okei, tada kablys turi būti pagal jį. Bet jeigu dedat mešlinių krūvą arba štai tokia masalų, čia yra pats didžiausias. Ir šiaip iš principo ant tiek daug masalų aš dažniausiai negaudau ant 5 musės lervų. Aš gaudau ant mažiau. Dažniausiai, bet dabar tokį startą noriu pažiūrėti, gal iš karto iš ryto, kol dar neįdienoju yra stambesnės žuvies, kažkokios, tai gal greičiau susidomės mūsų masalų. Bet idėja tokia, kad kablys neturi būti, jeigu toks karšys, tai dėsiu tokį haką. Ne. Iš tikrųjų, karšius mes gaudom ir nuodą truklio lervų, 5-6, ten kabliukai iš vis mažiukai, 16 numerio. Srovėje tik tai yra tokia viena taisyklė dėl kablių, kad jie turėtų būti pakankamai storos vėlos. Aišku, kaip jau sakiau, jeigu nuodą truklio lerva, tai jau reikia plonintis, bet jeigu sliekas, jeigu musės lerva, jeigu kukurūzas, žiūrėti šiek tiek storesnė, ne, aišku, ne storą, ne karpinė vėla, bet šiek tiek storesnė, kad laikytų žuvį, nes srovė ar pasipriešinimas didelis, kad kablys neatsilenktų. Bet dydis tai tikrai neturi būti ten fantastiškas. Visų žvejybų pradžia yra plakiai Nemune. Nežinau, kodėl jie tokie čia gyvena ir kaip juos išnaikinti. Mes šiek su draugais kalbėjom, sakėm, fantastinę upę turim Nemuną, žemupyje, bet plakiai čia yra kaip amaro. Ir automatiškai, aišku, jie suryja didelę žuvies mitybinę bazę. Dėl to gal yra kokios trąšos, kad plakiai išnyktų. Sugalvotas. Jeigu žinot, pasakykite. Prasideda lietus ir mums atneša va tokią žuvį. Kojas žemupinės. Įdomus. Irgi priešininkas daug stipresnis negu plakis, nors ir šiek tiek mažesnis. Bet užtat žvejyba iš karto tampa įdomesnė, kai tokios žuvys pradeda kibti. Aš tikiuosi, gal čia nedėstu su griaustiniais baisiais, bet paskutinį metu orai mūsų nedžiugina.
pirmas lietaus žmogus. Keliukuoju. Tai tik rodymas, kad viską, ką mes čia sugalvojam, kol kas sugalvojam teisingai. Pažiūrėsim, kaip seksis toliau. Bet žuvis jau tokia. Žiūrima, rodoma. Nes tie pirmieji plakiai, tai visą laiką ateinantis ant pašaro. Gražus kažkas. Ateinantis ant pašaro, ją nervuoja, negaliu mane. Taip ir maniau, kad, kaip visada, ir nekartą sakiau, kad karšiai po kažkiek laiko sureaguoja į auką. Iš pradžiai ateina tą plakį visą govedą, po to jeigu tik tai pauzė, iš karto galim bandyti didinti masalus, keisti masalus ir gali pradėti kibti solidesnės žuvis. Bet viskas kol kas tvarkoja, man patiko ir kojas, visai neblogas lietaus kojas. Šiaip skirvytė dasni, įdomi, žuvinga ir žuvies čia pačios įvairiausiais, niekada nežinai, ką gali pagauti. Aš, aišku, šiandien dar papasakosiu ir apie šėryklėlės, kada, kaip mes jas keitėme ir keisime, kodėl taip darome, kol kas dar šiek tiek pažvėjojam, paskiau ateis laikas į teoriją. Plakiai tokio dydžio išpratėję visai čia. Turbūt niekur nėra Lietuvoje tokio dydžio plakių, čia sverinčių tokių arklių. Bet vis vien gerai. Įdomu, kad kimbanas tokia žuvis. Ir srovėje, aišku, jisai priešininkas labai stiprus. Kiekvieno žvejo malonumas yra traukti žuvį. O kai jie traukia ir malonu, tai why not? Tuo labiau, kad dar atostogos. Ir čia galvot, kur važiuoti, ką žvejoti. Va, idealiausia vieta Lietuvoje. Norit pagauti tos 7 kg žuvies pakankamai greitai. Norisi priminti, kad Nemuno deltai, va čia regioniniam parke, leidžiama pagauti 7 kg žuvies. Bet čia reikia įsigyti dienos licenciją. Jinai kainuoja 10 litų. Nemuno deltos regioninio parko ir jinai parduodama visose Perlo terminaluose. Ten, kaip perkate teleloto bilietus, visokius dar kažką, tai va ten įsigykite, nes be licencijos čia žvejoti negalima. Visai dėl. Gerai, reikės baigti su tais gigantiškais plagiais, man atrodo, tam vieną kitą koją. Susitiksim po pertraukos, aš manau, kad tikrai žuvis pastambės. Ir mes kalbėsime toliau apie žūklę, dugninę meškerę, skirvytį. Ilsimės. Sveiki sugrįžę, žiūrintys laidą Vienam gale kablys. Mes šiandien tęsime savo žūklę.
Kaip supratote, pirmoji daly prasidėjo lietus, žuvis jau įsibėgėjo, aš manau, kuo toliau tai bus geriau, nes vis dėlto, kaip supratote, startinis jaukinimas turi būti, o po to, jeigu jau žuvis būrėsi į būrius, tiesiai stovi prie kabliuką, tai ir kibimas turi būti geresnis. Šiaip tai viskas gerai. Srovė, žuvis stiprios, jie žvejoti žiauriai įdomu. Ir aišku, tokia šiandien mūsų laida. Mes daugiau kalbame apie techniką, apie žuklės įrankius, apie, kaip matėte, šėriklėlių, kuom jos yra įdomios. Dar šiek tiek papasakosiu apie metimą, koks turėtų būti pasroviui. Bet tai netrukus. Dabar vėl kibimas. Apie šėryklas. Kaip matėte, startuoti aš pradėjau su tokia atvira šėrykla, bet vėlgi reikia srovėje dirbti su šėryklom. Ir ne tik, aišku, srovėje, bet iš principo man tokio atviresnio reikėjo tipo šėryklos valandai. Maksimum valandai dažniausiai reikia, nes tu aktyviai bombarduoji jauką, jisai eina iš toli, kviečio žuvį. Po to, kai pajauti, kad ateina prie tave žuvis, tada jau mes naudojame iš karto uždaro tipo šėryklą. Ir pagal dydį maždaug įsivaizduoji, kaip tos žuvis turėtų reaguoti į paduodamą jauką meškeriotoją. Nes pavyzdžiui, dabar gaudžiu ir jaučiu, kad šiek tiek lygtai žuvų kibimas slopsta, vadinasi, gal jam šiek tiek per daug jaukų ir užsidėjau mažesnį šėryklą. Jeigu žuvis būtų aktyvės, dėčiau didesnės talpo šėryklą, aišku, to pačio svorio. Šiandien mes gaudėm 40 gramų šėryklą, mes visai netoli kranto, apie 15 metrų šiandien pasirinkome. Būtent tokį stilių žvejoti netoli, oras atvėsęs, žuvis turi vaikščioti ir arti. Ir idėja kokia, kad dabar pasikeitusi tokia nedidelė šėrykla, vėlgi kibimai suaktyvėjo, vadinasi, žuviai prieš tai buvo per daug jauko, jisai gal per daug nekoncentravo žuvies, būtent iš tos tokios atviros šėryklos, o tiesiog iš toli šaukė žuvį, bet jinai nesusikoncentravo žuklės vietoje. Tokia uždara šėrykla, jinai po vandeniu iš karto dirba automatiškai leisdama jauką tiesiai jūsų kabliuką. Jaukas nekyla į viršų iš uždaro šėryklos ir taip įvilioja žuvį labai konkrečiai dėsningam ir konkrečiam taške. Protingai aš jau pasakiau, dėsningam taške. Iš principo jūs turbūt supratote, kad visas jaukas eina tiesiai link pavadėlio. Ne kažkur tai dulka, nekyla į viršų, kaip pradžioje, kad prikvies žuvies būrį. O dabar jis dirba tiksliai ant kabliuko. Vadinasi, aišku, žuviai kur kas lengviau rasti bus mūsų masalą ir kibimai turėtų bent jau nesilpnėti.
kukurūzų karšių taip dar nesugaudęs, realiai. Bet yra kaip yra, iš principo, kiek bandėm dėti musės, lervas, sliegus, tai tokie ešeriukai, vienas pakilė. Ir pinkus viską, matyti, ten viskas krūta ant dugno. Ir ešeriukai viską ryja, kas tik juda, arba nedidelį plakioką, arba kukurūzą, arba solidus plakis, koja arba karšius. Kaip nebūtų keista. Ir dar turbūt vienas labai paprastas ir aiškus patarimas visiems apie mūsų metimus. Mačiau, kad daug meškeriotojų daro pakankamai rimtą klaidą, mesdami prieš srovę, ar tai savo svorę ir šėryklą. Logikos tame nėra, nes įsivaizduokite, kaip srovė veikia jūsų valą. Iškart srovės kestantį valą stumia lanku ir jūsų ar tai 3-4 uncijas vis vieną ten ridens. Ir aišku, automatiškai daugiau šansų, kad pagausite kliuvinį. Dėl to upėje visą laiką rekomenduoju mesti nuo savęs, net ne 90 laipsnių prie savęs, 60 laipsnių nuo savęs, netgi kartais 40 laipsnių nuo savęs. Viską daryti kaip šiandien mėtau pasroviai, tada daug mažiau kliuvinių, tada mažesnį svorį galite išlaikyti žuklės vietoje, kaip šiandien mes 40 gramų šėryklą. Ir automatiškai neprarasite nei savo svarelio, nei masalų ir tai atkreipkite dėmesį. Neįsivaizduoju, kas per žvėris. Neįsivaizduoju. Bet kol kas jokių minčių apie pakilimą nuo dugno nėra. Ir eina prie srovę. Ir eina ten, kur jisai nori visiškai. Jokių minčių apie pavargimą. Pavadėlis pas mus kai visą laiką 1200 mm. Ai, ką jisai daro. Net neįsivaizduoju. Nėra šansų sulaikyti. Gali būti karpis. Čia būna taip, kad užkimba tie laukiniai sazanai skirvyti. Manau, kad mes galim jo ir nepamatyti. Arba į su jo pasivaikščioti, neįsivaizduoju, nes valą tai eina, kur jisai nori, kiek jisai nori ir kodėl jisai nori. Ir jokių minčių, kad jisai planuoja. Sustojo ir nutraukė pavadėlį. Baisu. Baisu. Net pasimatė, kas per žuvis. Pažiūrėkit, kiek valo iš nuo pasrovių išprašė į viršų. Ai. Buvo graži kava, bet šį kartą ne mūminai buvo viskas. Aš galvoju, šią gražią natą mes šiandien pabaigsime. Aišku, gaila tą traukinį, kuris nudindėjo vėl nežino kur ir kas ten buvo, aš neįsivaizduoju. Bet karšiai šiandien mus džiugina, kibimas kukurūzai žvejant jos buvo įdomus. Man belieka pasakyti, kad dėkui įrankiam, dėkui geram jaukui Dynamite Bites.
Jeigu norite daugiau pasižiūrėti dabar kaip tik Shimano, galite įsigyti tikrai gerom kainom, pačių vairiausių žuklės įrankių. O mums belieka ką? Pasižiūrėti, ką pagavom ir pagavę paleisti ir pasakyti jums nei žvyno, nei uodegos.